Pirmame mūsų video aptarėme, kaip tinkamai pasiruošti šeimo evakuacijai, dėl ko reikia sutarti su šeimos nariais ir giminėm gyvenantiems toliau nuo mūsų. Šiandien pakalbėkime apie tai, kaip tinkamai suruošti kuprinę prieš paliekant namus saugiai ir galbūt netgi ilgesniam laikui. Iš anksto susidėkite reikalingus daiktus, kurių gali prireikti ne tik skubiai evakuojantis, bet ir liekant nelaimės atveju namie. Pagrindiniai daiktai – vanduo, nemažiau kaip 3 litrai vandens kiekvienam šeimos nariui. Prie savęs turėkite bent 1 litrą. Likusias atsargas laikykite automobilyje. Pirmosios medicinos pagalbos reikmenys. Nuolat vartojimų vaistų atsargos. Pinigai ir dokumentai. Degtukai ir žiebtuvėlis įpakuoti į vandeniui atsparią pakuotę. Negendančios maisto atsargos 3 dienoms. Nešiojamasis radio ar televizijos imtuvas su atsarginiais elementais. Nešiojamasis žibintas su atsarginiais elementais. Atsarginis automobilio raktų komplektas. Signalinės priemonės. Tam tinka ir žibintuvėlis. Specialios individualios priemonės. Akiniai, klausos aparatai ir taip toliau. Šeimos narių mobilieji telefonai ir jų krovikliai. Atsarginių drabužių komplektas. Antklodė ar miegmaišis kiekvienam šeimos nariui. Virtuviniai reikmenys. Geriausia vienkartiniai, nes jie lengvesni. Sanitarinės ir higienos priemonės. Priemonės padėsiančios praleisti laiką laukiant. Knygos, žaidimai, nedideli žaislai vaikams. Šeimos relikvijos, kelios šeimos nuotraukas ar skaitmeninis šeimos archyvas. Kiti reikmenys – popierius, rašyklės, siūlai, radotos, šilpukas, palapinė, veržliaraktis, kompasas, virvė, lipni juosta ir panašiai. Tikiuosi šių patarimų jums nereikės ir mes gyvensime saugiai. Tačiau tokių dalykų žinojimas yra labai svarbus, kai matome, kas darosi pas mūsų kaimynus.